yra globaliniam lygmenį. Pavyzdžiui, genderizmas, ar ne? Kada pasaulis, mes sakom, šetonas susimokė netgi politiniu lygmeniu iškreipti žmogaus prigimtį. Kada per Lietuvos, per LRT mokina iškrypeliai, taip šviesiai tiesiai galiu pasakyti, iškrypeliai LGBT-šnikai mokina mus, kas mes esam, kad pasirodo berniukai, tai jau nebėra berniukai, vyrai pasirodo nėra vyrai, kad mergaitės nėra mergaitės, moteris nėra moteris, bet galą žino kas. Įsivaizduojate, kada valstybiniu lygmeniu bando įsiveržti į mokyklas ir mokinti amoralių dalykų,